suskaičiuosiu nuo trijų iki vieno ir tai eisiu susijungti su savo pasauliu. Trys, du, vienas. Stebėk savo erdvę, ar tavo kūnas yra atsipalaidavęs, ar kažkur yra atsitempęs? Koks? Galva labai. Galvoje? Dega galva. Kas dabar tą deginimo jausmą Dianai daro? Iš kur ta deginanti energija ateina? Kaip jin prilypo prie tavęs, kur tu ją pasigavai, kas tave apkrėtė, užkrėtė šitą energiją, ar jinai iš vidaus dega. Koks tenai sluoksnis virš galvos, 3, 2, 1. Tu šviesos dabar papilk. Su šviesa. Nugesink tą energiją degančią. Ir išmesk, nusiurbk viską juodą skylę. Visą spaudimą nusiurbi. 3, 2, 1. Likti. Šviesa užgesinau tą ugnį. Kažkoks dabar kaip atrodo išdegusi vieta galvoj. Gerai, normalu čia taip. Taip atrodo. O tu dabar pradėk gydyti tą vietą. Kelti dažnius. Gydai su savo eterinėm rankom. Sugražini viską, regresuoja atgal. Pažiūrėsim, kas tau pradeda deginti. Regresuojam atgal ir pagaunam, kas tave degina. Kas tau nori vat galvą taip išplikinti su energijom. 3, 2, 1. Kas čia toksai? Koks demonas, iš kur jis čia? Kas čia taip smarkiai darbuosi? Kas nieko nematau. Nu, kada tau pradėjo deginti ir kur tu pasigavai tą deginimą? Kas tau užmetė kažką ant galvos, kur vat pradėjo tau deginti? Ką tau uždėjo, kokį bliūdą, kokį šaumą, kas ten yra dažniai? Vat koks ten aparatas, ką tu ten turi? 3, 2, 1. Žinau, nematau, aš tik tai kažkaip vat iškyla tas... Vien ryte važiavau ir į dangų žiūrėjau. Ir tokie... Vėl kažkokie tai debesys eina tie tokie kaip paklodė atrodo. Matosi sluoksnis vat, švarus ir paskui tokie kaip linija atrodo. Tų debesų užkloja. Ir tu mąstėjai kažką. Aha. Ir aš mąsčiau, kad vėl bjaurybės. Va. Dengia dangų. Anuliuoju jūs čia visus.
Taip, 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 aha, tai kokia dabar erdvė įėjo Diana? Diana čia kovoja su kardais. Nusvilo galvą, nes vat kažkas pamatė, jinai bjaurybės anuliavo, dėjo jai dabar į pakaušį. Nu, tai čia, matai, čia yra kova. Aha, tai kokie brūdai dabar prilindo prie Dianos, vat, sakraskralinės čakros, nes Diana kanalizavo, tai yra, čenelino tą visą vaizdą, jinai skanavo, ją kažkas užmatė ir, vat, nusvilino, 3, 2, 1. Kokie ten dalyviai ta, iš to dangaus, iš tų visų dengimų, kas ten tokie dalyvauja? Reaptai, dažnius kokius tau davė. Kas čia įvyko dabar? Pagauk tą momentą erdvėje. Ar tą emociją pas tave susierzinimą? Bet kaip tu pritraukiai su savo emocija? Aš suprantu, kad tai nervina. Bet pagalvoji, nužeminai energetiką. Ir kas tada užšoka ant tavo galvos? Kažkoks demoniukas toksai. Nu va. Užlipęs kaip beždžionėlė atrodo. Su savo subinė išdeginama, tai galva tau, suprantu? Padliuga. Na, rauktą demoniuką. Sakyk, o kas tave pasiuntė? Palauk, tu jį prispaus dabar, taip užfrizink, sakyk. Iš kamantinį, kas tave siuntė? Užšokt ant mano galvos. 3, 2, 1. Kas jį pasiuntė? Kaip jis tave identifikavo? Kodėl į tavo lauką įsiveržė? Tu suvibravai labai smarkiai. Negatyvą kažkokį paleidai. Jam signalą davai. Nu jo, kažkaip savitvardos neišlaikau. Va, va, va. Ir supikai, ar ne? Jo. Va. Ir va čia dabar supranti tą momentą. Ta tokia plona linija. Aš įsivaizduoju, ką mums dabar reikia daryti. Va čia, o čia vat, dabar rebusas yra. Mes matom, kad mus nuodija. Mes suprantam procesą, kas vyksta ir kaip dabar nesupyktantų. Va čia atsakymą reikia paieškoti. Man tai pirmą iš karto ateina, kad... Kaip su to kovoti, susitvarkyti? Reikėtų iš karto savo tą dėmesį arba tą vaizdą kažkokiu tai būdu juokingu paversti. Ir kažkokia tai situacija, tai tiesiog įsivaizduot kažką juokingo vietoj to baisaus. Būtent. Įtelkti savo vaizduotę. Ir nes juokas viską sugriauna. Tai tu įsivaizduok dabar, Diana, kad tokių kaip Diana važiuoja ir pakelia galvą ir pažiūri, kad vėl šitie parazitai mus nuodija. Kiek tokių yra žmonių? Nedaug. Daug. Man eina, kad nedaug. Nedaug, bet vis tiek yra daug, nes supranti, jie pergyvena. Jie supranta tą ir jie mato, ar ne? O tie kiti, kurie pufik jiem viskas važiuoja, ne, jie nekreipia dėmesio. Pažiūrėk, jiem ir galvos nedegina. Va, tai man reikėjo tiesiog irgi žiūrint į tą dangų. Tai. Nu, va, man jokingo kažkaip neteina. Va, čia reikia lavinti savo irgi vizualizaciją. Bet va, reikėjo tiesiog paimti, suvinioti tą visą, nes ten kaip paklodė, kokia atrodė, grinai. Taip, ją suvinioti. Paskylė. Ir juodą skylę iš karto, be jokių ten pykščių. Jo, be jokių pašalinių minčių, net per daug neskirti tam daug dėmesio. Va, pamatai, aha, vėl padėmė, okei, okay, gerai, aš irgi dabar padarau, suvinioju juodą skylę. Taram, taram, toliau važiuoju ir dainuoju. Važiuoju, saulė šviečia, žiūri ten, pro plyšelį šviečia, nu ir gerai. Šviečia. Ir va, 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 matai, kokia yra savikontrolė turi būti. Jo. Įsivaizduoji, kiekvienas, vat, mažas tas nužiai, va, dėl ko jie tie brūdai viską mums ir daro ir kenkia mus tam, kad mes, va, taip, va, ir vėl nužemintumėm energijas. Nes mes tada pasijaučiam kokie dieną, mes pasijaučiam bejėgį, o bejėgis yra auka. Taip, taip. Ir mes vėl liekam aukos vaidmenį ir šiuo negalim pasikelti.
Supranti? Aš kiek kartų sakiau, nu man būna mergaitės parašo, va, pas mus kiek priraižė. Nu aš tada pasižiūriu dangų, kad ir Italijoje. Nu ir pas mane raižo. Aš nuvažiavau į Koreją, tikėjus, kad Korėjoje neraižys, nes jie gal ten užsveikesnį gyvenimą viską. Ir tenai raižo. Nu tai ką man dabar daryti? Aš ir nufilmavau, ir parodžiau, ir pas mane raižo. Aišku, kad ne faina. Aišku, kad čia yra, nu, abidnekas. Bet aš nenoriu nusileisti savo energijos iki tiek. Čia vat labai jo, gerai. Čia, dabar vat ateina, kad mes iš tikrųjų tokie nepalaužėme, realiai, net ir tie visi tos chemijos mums vis tiek neveiks, mes tik tai neturim leisti to, mes turim būti sąmoningi ir vat neleisdami neįpulti į negatyvą, o būtent per pozityvą neleisti. Nu va. Nes mes vat to būdu tokiu vat negatyvų ir pasiduodam, nu vat kaip sako, aukom patampom. Va, labai gerai. Ir vat auka patapo dieną vieną milisekundę, jinai ilgai ir negalvojant, paskui pamiršiu savais reikalais. Bet vat tas vidinis nusivylimas, ta toks liudesys užėjęs, zarazas buvo šviesa saulė ir jis vėl uždengė šitą pripuškę. Na, bet nekas. Ir vat užteko tos vibracijos ir prisistatė demoniuks. O, diena čia vėl pagaliau sugeneravo negatyvą. Aš jau taip laukiu, sėdėjau, kol ta negatyvas sureginas, pagaliau debesis šitas jį nuliūdino. Na, ir atsisėdo savo užpakaliu ir išdegino. O dabar diena padaro taip, užsideda apsaugą ant galvos, demonas pamato šitą debesį ir štai tam šitą įvykių grandinėlę. Tu nenusimini, tu jį suvinioji tą debesį juodą skylę išmeti. Užsidedi apsaugą ir neleidi jokiam demonui atsisėsti. 3-2-1. Ir susigydai savo viršugalvį. Savo galvos šakrą. Su savo eteriniam rankom. Ir nepradeda spindėti, kaip spindėjo anksčiau. Ir aišku, čia dar ne pabaiga. Taip, pozityviai reikia išlikti pozityviai, nors atrodo, kaip čia sunku dabar išlikti pozityviai, ar ne? Bet mes suprantam, kad mūsų taip nuodė, nu ką reiks pasivalyti, pasivalyti metalus, pasivalyti tą. Taip, aš gavau tokį e-mailą iš mergaitės, kuri žiemą praleidžia, vat, Tenerife gyveno, Tenerifose. Oi, kaip gražu, oi, kokie Tenerifai, oi, kaip smagu, kaip faina. Jie su vaikučiais ten būna žiemą, o vyras vat paėmė balkonį, kur gyvena apartamentė ten, surinko tą smėlį visą tą tokį, kur nu užpūsto tam Tenerife, žinai. Vien metalai. Ir man video atsiuntė. Tai jinai taip, žinai, juokingai pasakė, nu ką, teks vėl valytis metalus iš kūno. Bet tai ten, kaip jam ten apsimoka purkšti, tągi iš visų vidurė niekur. Taip, dar svarbiausia, bet ten, žinok, man tokį vaizdą atsitė, aš paskui dėsiu visiems, va, tik kursų grupė, parodysiu vaizdą tą. Žinok, tenai jie sako, jie aiškina, kad atsičia iš Saharos, atskrenda ta banga, žinai, smėlio, vat kaip ir mums sardiniai, atsičia iš Afrikos, Saharos, tas smėlis atskrenda banga, bet ten dar baisiau, vat kaip Dubajai eini, pavyzdžiui, ir vien smėlis atsit, nu nematai, vat net, nu, laukia, nesimato namų beveik, žinau, būna tokie momentai, vat jų. Tai vat ten, sako, net negali kvėpuoti, reik sėdėti namuose, nes įkvėpti nebegali, plaučius jau degina, vat tas metalas. Tai dabar klausimas yra iš viso, kas ta Saharos dykuma yra ir kaip tas smėlis atsirado su tais visais metalais. Kas ten įvyko? Ką tau pasąmonė parodys? Kas atsitiko? Kodėl užvertė pusę Afrikos Saharos dykuma ir viską pakavojo po smėlynu? Ar tai yra natūralus gamtos įvykis, ar tai buvo surenkta? 3-2-1. Tai surenkta, aišku. Bet... Nu va. Nu, negali būti tiek natūraliai, tiek to smėlio. Vis tiek gamta yra ir žemė yra gyva ir viskas gerai, visur gyvybė tarpsta ir nenustoja.
O ten Tai iš tarsi kur tokia tokios tai, gyvybės nėra, bet iš kur tai aš... Nu... Kas įvyksta? Jie panaudoja kažkokį ginklą? Nori kažką palaidoti, užkasti po to su smėliu, kad nebebūtų nieko įrodymų, jokių kažkokios kitos civilizacijos. Tengi tokie dideli plotai. Nu, jo, turbūt palaidoti nori, bet šitą aš šiek tiek žinau, tai aš nežinau, čia mentalas gal jau lenda, protas. O tu energetiškai skaityk informacinį, ieškok informacinio lauko, Dianos pasąmonė ieško informacinio lauko ir žiūri, ar gali prieiti, kodėl tenai yra Sahara, tiek daug smėlio, 3-1. Iš kur tas smėlis? Nežinau, man toks vaizdas, kad jį iš kažkur pripylė, iš kažkur tai iš kosmoso vos neatvežė. Va. Tai kažkokia čia materija buvo papilta. Tai dabar tiesiog smėlis. Smėlis tiesiog. Tai dabar tu įsivaizduok, tada regresuoji atgal ir pagauni, va tą pasąmonę nuskaito tą informaciją, ar pamato didelius kažkokius laivus, gigantus, kurie yra kaip tas žemynas, tokie dideli laivai, ir ateina ir atneša tiek daug smėlio, jie čia nuleidžia tą smėlį 3-1. Palaidoja kažką? Kas čia vyksta? Nematau, kažkas blokuoja. Gerai, blokuoja. Kas blokuoja? Kas blokuoja Dianai nuskaityti informaciją? Kurią vietą blokuoja? Trečią blokuoja ar kanalą telepatinį pažiūrėti? Nespausk savęs, tiesiog pažiūrėti. Patikrink, kas Dianai neleidžia nuskaityti informacijos. 3-1. Maišo kažkas deda, gaubtą deda, bliūdą deda, dangtį deda. Ką tau deda? Man toks atėjo tik nuovargis, bet... Nuovargis, bet kas tas nuovargis? Nuovargis, tipo tavo nuovargis yra? Tai ryta šiandien, ne vakaras. Kodėl neturi energijos? Kas tai? Klausimas, kodėl nėra energijos? Gerai, žiūrėk, kur energija dingsta. Gerai, dabar žiūrim, kas nusilbė Dianą energiją, 3-1. Kas ištraukė Dianą energijos nakties metu? Einam žiūrėk, tikrink. Regresuok į naktį ir stebi Dianą miegą. Kas jas ir beliuoja? Kažkokios juodos būtybės palinkusios virš. O kur palinkusios? Prie tavo galvos, prie tavo trečios akies, prie širdies, prie kitos, per kokią čakrą jie traukia energiją? Jis atėjo prie pilvo, bet... Prie pilvo ir šlangą. Nukirsta šlangą. Kas tos juodos būtybės? Dabar apšviesk visą erdvę, sustabdyk, užfrizink. 3-1. Kas čia per juodos būtybės? Pilkiai, kas čia tokia yra? Nu, jo, pilkiai atrodo kaip... Nu, tirpo tas juodas, toks kaip apsiaustai, atrodo kaip pilkiai. Gerai, ką tie pilkiai veikia dabar su Dianos kūnu? Ar jie turi lėkštę virš stalo namų? Iš kur jie ateina? Ar jie daro abduction? Ar jie atsidaro sienui, praveria sieną, praeina pro sieną ir ateina pas tave? Kaip jie ateina? 3-1. Ką pilkiai gamina su Dianos eteriniu kūnu?
Nežinau, nematau nieko. Visų. O kas to matomumą dengia? Gerai, pabandyk dabar duot pliūpsnį, žiūrėk. Pabandyk susikurti burbuliuką. Sukurk burbuliuką, įstatysi į pirmą čakrą tą burbuliuką ir duok tą burbuliuko smūgį, kad jisai išskristų per viršugalvį. Kuri dabar burbuliuką savo energetinę sferą? Ar pavyksta sukurti burbuliuką 3-1? Nu va. Dėti burbuliuką tada į pirmą čakrą ir šauni per visą stuburą į viršų. 3-2-1. Vat, ties pilvu ir pastringa vėl. Ties pilvu? Tai žiūrim, kas tenai ta pilva yra, kokia ten masė susirinkus, kokios emocijos, kas jis stabdo. Kokios energijos stabdo pilvo čakra 3-1. Iš kur tas stabdis atėjo? Kas užteršė pilvo čakrą, kas ją užblokavo? Protas labai lenda vis kažkokius siūlo žodžius, nežinau. Ne, protui liepia iš viso patylėti tenai, sakyk. Visiškai, sakyk, užfrizinu dabar protą, išjungiu. Tu dabar nieko proto neklausai, tu tiesiog susikaupi, susikoncentruoji ir neri į pilvo čakrą. Tu dabar stebi pilvo čakrą. Kodėl ten sustojo burbuliukas? Kas yra pilvo čakrui? Kokios emocijos? Kokia spalva? Juoda. Gerai, kas dabar tau prie... Ten tokio streso, toks kaip supresuotas stresas, nes... Stresas iš kart susispaudžia viskas tenai. Nu va, tai dabar tu paimi su savo tyriniam rankom, pradedi valyti. Traukit tą juodumą, tą suspaustą stresą, viską juodą skylį. 3-1. O nuo ko ateina stresas dienai? Per ką ateina stresas? Kažką ateina per nesąmoningumą. Nes jeigu mes viską sąmoningai reaguotume, nebūtų dėl ko stresuoti. Čia kaip pavyzdys, kaip, pavyzdžiui, vairuoji mašiną. Ir būna ten situacijų pilna visokių stresinių vairuojant mieste. Ir jeigu tu tiesiog suvoki, kad tu stresuoji, tu pradedi giliau kvepuoti, tu atkreipi tai dėmesį ir tai išeina. Tai va, tai mums reikia, kaip mes tik pajaučiam, mes stresuojam, mums reikėtų va tą va, kažkaip irgi gebėti neutralizuoti geriausiai va kvėpavimas, kai pradedi kvėpuoti giliau ir tas stresas neužvaldo. Bet mes dažniausiai tuo metu esam pasinėrę visą tai net ne. Dėl to tas nesamoningumas mums tą stresą, nu, leidžia stresui karaliauti. Tai dabar visos tas stresinės programas, visą tą stresą, tos blokus dar nesamoningumo, tu viską dabar išvalai iš savęs, ištrauki, transformuoji, paleidi, pripildi baltos šviesos. Pavyzdžiui, dabar stresuoju, kad nieko nematau. Jau, čia streso neturi būti. Nu, sugalvokit, tu man dabar stresuoju. Taip, norisi pamatyti ir nieko nematau. Kažkokia tai kaip... Čia specialiai, čia dabar specialiai. Čia specialiai paerzinti Dianą. O Diana turi būti visiškai atsipalaidavus.
Nes Diana žino, kad jinai turi telepatiją, Diana žino, kad jinai moka matyti, bet dabar yra tam tikri, vat, įlindomi tokia erdvė. Ir ten va tokie dalykai vyksta. Įlįsim į kitą erdvę ir ten viskas kaip per sviestą eina. Deja, supranti, taip yra. O dėl to pergyventi nereikia. Tai va, kas pačią Dianą dar spaudžia? Kas va Dianai duoda komandą, kad jeigu nematysi, bus labai blogai? Tai negerai, tai pradėk stresuoti. Kas tau duoda va šitą, kad reikia stresuoti? Aš juk tau neliepiu matyti, bet tu iš savęs, kodėl tu savęs spaudi, kad tu nori matyti. O man gerai bus ir jeigu Diana pamatys rytoj, po rytų, žiūrėt ir taip toliau. Man, pavyzdžiui, nėra streso, ar šiandien Diana matys ar ne. Kodėl Diana yra stresas? Mhm. Kas tave spaudžia? Kažkokios programos. Labai gerai, šaunuolė. Efektyvumo programa. Va, va. Tai dabar trauktas programėlės, visas už virvutės, kaip laimė virvutė, efektyvumas. O tu kokia super Diana čia, ha? Efektyviai nori atlikti. Matricos robotėlis. Nu čia prajuokinai. Efektyvumas. Nu kur gimė, mes jau tokie efektyvūs esame. Iš ką galėjome? Ne minutės veltui. Ne minutės veltui, ne? O vyro programa va išlindo spausk maksimumą. Ai, va, vyras, nefa, ne? Dar čia trenerių. O, tai kiek trenerių turi, ne? Aha, po tu kiek savo turi. Nu, tai taip, aš galvoju, kad iš tą spausk maksimumą jau kaip ir supakavau, bet matyt, neišmečiau, o kažkur giliai pasidėjau. Va, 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 tai dabar tą vyro programą, tą boso programą irgi trau. Kiek dar bosų turi savo, va, tokiuotę, reguliuotojų? Ne, tai didžiausias pats savo reguliuotojas ir esi, va, kai išsileidi tų programų. Tai mes tas programas dabar. Nu, bandau jas ištraukti kažkaip. Ir traukti, anuliuoji jas, aha, ir nebėra jos tau nebeveiksmingos visai, nebeveiklios, informacija nebeina, energijos nebėra jose. Ir tu esi laisvas paukštis. Va prieš tai su Javute buvau atgrinai apie laisvę kalbėjom. Bet kas yra laisvė? Nesvarbu, kad mes esam matricoje, nesvarbu, kad mes esam kalėjime, bet va ta vidinė laisvė, kaip ją reikia išdirbti. Ta laisvė, tai man aš tokia irgi, va, tai jūs pasakėt, kaip paukštis, tai aš taip ir skrendu kažkur virš kalnų. Na, gerai, skris. Ką tau parodys ta laisvė, tavo sielos laisvė? Kai tu esi kažkokiam sraute. Tavo pačios sraute. Taip. Tavęs niekas nevaržo, tau nespaudžia, daugmų nededa, kažkokių įsitikinimų neklijuoja. Bet tu sakai, tu esi savam sraute. O tas srautas, iš kur tau yra pažįstama? Jis yra prigimtinis, jis yra tavo vedlys iš šaltinio. Kas tas srautas? Iš kur tu jį žinai? Tai čia kažkokia esmė. Mhm. Labai gerai. Visi turime. Tai jinai tokia kažkaip atės visais šarvais uždėta. Va, nu, identifikuok savo tą laisvę. Kas ją blokuoja, tą tavo laisvę? Kaip Dianos laisvė yra suvaržyta 3-1? Nu, čia taip, sakyk, toks kratinys visas eina to viso fizinio gyvenimo. Taip, gerai. Pareigojimai ten. Taip. Mhm. Kad tu realiai, nu, turi, pavyzdžiui, šeimą ir vaikus, tai
Atsakomybė, aišku. Atsakomybė ir daug tokių, kur reikia atsisakyti savęs tarsi. O kodėl neįmanoma padaryti neatsisakant savęs? Kas trukdo? Blokiai trukdo kažkokie, šiaip tai matyt, kažkur blokuotos mūsų. Labai gerai. Mūsų mąstymas trukdo, nu, tai mes tiesiog galvojam, kad tai yra neįmanoma. Nu va, būtent. Taigi sakiau, protas parazitas. Tai kiek dar leisim tam parazitui veikti? Pats laikas jį raminti ir atidaryti va, tą pasąmoninę erdvę, prisiminimus, visą šitą informaciją savo. Nu tai Diana dabar tuos blokus dabar tada išinstaliuoja, meta, valosi nuo tų blokų. Kažkaip va tas eina, kad ypač pastaraisiais metais toksai, kas man nepatinka, bet nežinau, kaip su to, kaip su to susitvarkyti, toksai to išorinio pasaulio, atrodo, kam jo reikia, atrodo, vat, nieks nebeįdomu, nebetraukia. Taip, bet taip ir yra. Ta visa karuselė, visi žaidimukai, kurie mums buvo pasiūlyti, pasidarė nebeprasmingi. Nuobodus, neįdomus. Taip, o gyventi vis tiek toliau turi. Toks atrodo, kaip koksai robotėlis pasijauti. Bet atlieki funkcijas, bet be savęs. Toks, net tu ta šeima, tai kas atrodė lyg ir anksčiau džiaugsmą teikia, dabar nebeteikia džiaugsmą. Dabar nes savęs kažkaip tai nebe, nu, ne, nes atrodo, kad tai nebe, nežinau. Nereikšminga, nesamoninga, visiškai durniška. Aš suprantu, aš tą patį jausmą turiu senai. Taip. Netgi pavyzdžiui, vaikai atrodo, kaip anksčiau atrodo to iliuzija, kai gyvenai, kažkokia ta iliuzija, kad, nu, gal ir ne iliuzija, bet vis tiek, kad viskas vienaip ar kitaip bus gerai, tai bet kokia atveju mums to reikia. Bet kai suvoki, anksčiau nesuvokdavo tų pavojų visų, kur kaip to nuo viso to apsisaugoti, o dabar atrodo, kad tie vaikai tarsi paukoti sistemai ir tada toks tas jausmas, toks beprasmybės atsiranda. Tu kaip tos sistemos koksai melžintojas. Taip. Melžiamas aparatas, taip. Abydna, ne, vėl abydna. Vėl aukos vaidmo. Tai va, tas ir yra, kad norisi to kažkokio balanso, nes, nu, tas gyvenimas vis tiek be proto fainas. Fizinis ir... Gerai. Tai kur dabar Dianai reikia, kaip dabar Dianai reikia išmesti vat šitą vat? Šitą programą ir dabar ieškoti, kad jinai būtų bosas, o ne kažkas kitas. Nu, tai va čia reikia daugiau gamtoj būti. Čia aš jau tą kažkaip irgi tą jau bandau daryti. Gerai, labai gerai. Nes, nu, mes tada kažkaip tai natūraliau prie savęs grįžtam. Bet kaip žiemą sunku tai galimybės. Daryti. Aš suprantu. O kokias tai galimybės, pavyzdžiui, vasaros metu? Aš labai prisimenu ir visą laiką, žinau, prisiminsiu, ir kad tai buvo irgi toks išsigelbėjimas toj matricai. Aš tai prisimenu, kai mes su šeima, mes Panevėžy gyvendavom ir visi važiuodavom į Zarasus. Kiekvieną savaitgalį. Na, aišku, tada, kada jau šilta, žinai, ten nebūsi palapiniai. Tai kažkaip visa šeima, vat, ten 5 mašinos, 4 mašinos varom į Zarasus, 5, 6 sekmadienį. Tai buvo patys fainiausi savaitgalį. Ten nuvažiuodam prie tų ežerų, kur nieko nėra, namų nėra. Žmonių nėra, nieks ten negyvena, į tokius brūzginus. Nu, mes žinodom, nes tenai buvo išverstas toks dvaras, ten mūsų protėvių ten irgi palikimai visokie, ten mes žinojom tą vietą. Ir visą laiką ten važiuodavom. Mat kaip traukė. Tai vat, dabar, supranti, vat, paprasčiausiai, aišku, taip, reikėjo ten tos palapinės, žinai, reikėjo ten kažkokių daikčiukų, podėliukų, žinai, ką galim išsivirti. Bet kokia buvo pamoka vaikam?
tas išgyvenimas, tas buvimas gamtoje, tas pasidarimas to maisto, va tas, supranti, buvimas čia ir dabar, veiksmas, bet sau, nebe kažkam kitam, ne dėl kažko kito, o tas va 3 dienos atsijungimas su šeima kartu, be telefono, be, nu, visiškai, supranti? Tai vat, vat šitas vat mūsų būdavo tokia atgaiva iš to tokio vat užsukto fabrikinio gyvenimo. Tai mes skaičiuodavom, kada praeis tas pirmanis, kada jau penktanis po pietų ir mes jau važiuojam. Tėtė grįžta iš darbo, mašina, jau prikrauta mašina, jau ten man pristrombavom viską ir sėdėm jau tenai. Ir maskvičiukas mūsų lėkė. Supranti? Nu, mes o dabar, mes, va dabar va tas ir yra, nes tai irgi vasarą mes šiaip sodybai persikraustamas lėkiu iš Vilniaus, tai bet persikraustam vasarą į sodybą. Ai, nu tai jūs jau gamtoj gyvenat. Mes šiaip jo, mes labai gerai gyvenam. Nu, tai čia jau faina. Taip, jeigu jau sodybai. Taip. Ežeras ir ten, nu ta ežeras, tai šis vanduo. Nu. Kažkas tai ne ypatingo. Ten, va tas iš tikrųjų fiziškai jauti, kaip tu ištipi kitų žmogum. Visiems čia pasakojai, kurie ten. Sakau, visai jau atvažiavo čia, tai būtinai maudykitės, nes tai nemėgsta, kiti nemėgsta. Sakau, nu čia nu, magija yra, vandens magija. Nu va, kaip man. Ja. Bet va, žiemą kažkaip trūksta, ar ne? To žiemą trūksta to kontakto, ar ne? Nu jo, žiemą aš jau antrą žiemą kažkaip tas dangus toks užtrauktas. Net į lauką nenori eiti. Nu, žiemą tada reikia atrasti kažkokio kito savo ūkdymo, kažkokio kažkur, tai kažko veikimo darimo. Kad nepasiūstum toks robotas. Sakau, kad jie vat, visi tie, ką mums pasiūlė matrisą, kuo mums užsimti, ką daryti, ten kokias nesąmonės mums pridėjo. Nu, viskas dabar nebetenka reikšmės. Už to dabar reikia labai susikoncentruoti į save ir į savo šeimą. Bet kaip tą bendrystę, va, tą bendravimą, tą visą daryti. Ką perduoti vaikam, kad vaikai va, užaugę žinotų iš tikrųjų va, tą tikrąją tiesą. Tą neiliuzinį tą gyvenimą. Jie turi išmokti. Aš, pavyzdžiui, va, kiek išmokau, nu, kaip pasakyti, toj gamtoj būti, ir ne, ir ten ir valgyti įsivirti, ir tą, ir žuvauti jam su tėčiu, ten 6 ryto, 5 ryto, stavaltelą, supranti, ir rinkom ten uogus, ir ten grybus reikėjo rinkti. Nu, bet aš, pavyzdžiui, dabar aš nebijaučiau išgyventi ir pabūti gamtoj, aš žinau, kaip tai vyksta, bet yra tokių žmonių, kur niekad net dienos nėra pabuvę gamtoj išgyventi. Numeti tokį mišką, tai kaip jis ten išgyvens? Jo, jie ten nebijo, vabaliuko kokio. Taip, taip, tai va tas vis tiek yra reikalingas, ta gamta nėra priešas. Supranti? Aišku, aš ten, man buvo baisu, kai šernai kažkokie pravažiuodavo, tokia visa šeimina. Tik per palapinės langą pažiūri, žinai, o šernų šeima prabėgo ritengsti, kokią 5 ryto, žinai. Nu. Bet lauželis kurianasi prie mūsų net neįmė. Tai va. Kiekvienas savo, ar ne? Taip, čia, kaip per svarstai viską ir per mastai, žinai, taip, toksai biškia, bet nekas yra, ar ne, kas čia įvyko toj matricoje ir kokie mūsų tie gyvenimėliai. Arba man eina irgi, kad ten pas mus yra, nu, šiltnamiai, ten daržas, ten mama visą laiką ten rūpindavosi, o dabar jau sveikatos neturi. Ir kažkaip, nu, man nori, nenori, reikėjo ten pradėti daugiau laiko tam skirti. Taip. Ir aš supratau, koks kaifas yra tos augaliukus formuoti, prižiūrėti. Va. Tai va čia irgi dar vienas toks, va, kad mes ne tik turim kažkaip tai taip jausmais su ta gamta jungtis būti tenai, bet mes esam daug daugiau negu tik tai va, harmonijos su jais, mes esam kūrėjai joje. Ir tie augaliukai, jo, kaip kažkur, anksčiau girdėjau, kažkurioje gipnozėje, kad jie nori, kad mes vat, su jais kažką darytumėm, va. Kažką dirbtumėm, kad jie tuo būdu irgi vystosi.
Ir iš to abipusė nauda. Ir aš pamenu, aš būdavo dieną, nėra laiko, einu naktį į šiltnamį. Vis nespėjau kažko padaryti, su žibintuvėliu vaikšto. Ir taip faina. Jo, ir va tas yra, kad ir vaikam tą reikia perdavinėti. Ir aš pat iš savo taip šeimos, tai vat, aišku, nieko čia nereikia spausti. Bet vat, po truputį matau, tai vienas vaikas kažkaip tai, nu, irgi susidomi kitas vaikas. Nes kažkaip atsimu, mes tai kažkaip savaitgalį su tėvais važiuodavom irgi, va, kai jūs ten prie gamtą, nes į sodą važiuodavom su tėvais. Nu, tai visos, buvo, kaip, irgi prievarta tokia gal daugiau būdavo, bet o dabartiniai taip. Vaikai, jie iš vis, nors ir šalia ta žemė ir sodyba, bet jie kažkaip tai, nu, matyt, čia mes jau praleidom, kad nu, mes nevertėm nieko daryti, mūsų vertė, mes jau tokie nevertėm. Aš atsimenu, mes irgi sodelį dirbdavom savo sodą. Tai vat, čia lysvė, tavo lysvė braškių, čia bus ta lysvė švari, bus daugiau turėsi braškių. Tai mes taip norėdom tų braškių, kad ardom ten kelis, eidom ir žiūrėdom, kur tos braškės, kada jo šiai išdiks. Ir čia dar tik tai gėlytė, tai kur ta braškė. Ravėk ten savo tą eilę, nes kitaip ir braškės neužauks. Nu, tai vat, tas buvo, žinai, toks motivacija, kad braškė užauktų, reikia ją tenai apžiūrėti, kad būtų švari lysvė. Oi, ten mes. Nelabai norėjom, bet visai normalu atrodo šiandien, visai faino. Nu, bet iš... taip. O dabartinė jie, nu taip sunku jos kažkaip tai sumotyvuoti, jie labai trumpam tik tai ką tai padaro ir jau greitai vėl kažkur tai bėga, nenori. Aš tai atsimenu, kai važiuodami tą sodą, žinai, tai jau koks bus dabar derlius, ką jau galėsim skinti, valgyti. Ježės ten tas sanas, wow, žinai. Čia dar ta braškė, mal, dar pusė žalia, pusė raudona, vis tiek jau nusiskinė, reikia ir tą suvalgyti. Jo. Nu, tokie laikai. Jo, dabar truputį kitaip, bet vis tiek po truputį aš bandau jau jaukinti labiau tos vaikus. Nes ir vis nuotraukas kokias, nes dabar aišku dalis išsiplaškė po pasaulius. Tai į tą family chatą vis kokių nuotraukų pridedu video, ten kaip ten kas keičiasi. Nu, ta vat visa gyvybė iš ten ateina, nes mes vat būtent tenai matom dinamiką. Nes va šitam tokiam dirbtiniam pasaulyje, nu, tokia mechaninė ta dinamika, arba iš vis statika, iš vis viskas sustingia. Tuo pačiu ir mes sustingstam, o tenai toks kaip tarsi, vat būtent tas srautas. Tenai, prie jo gali lengviau prisijungti. Tas laisvės srautas, kurį matyk, kai skridai, ar ne? Taip, būtent. Nes jisai visur, jisai būtent tas srautas, kuris mūsų gyvybę ir palaiko, ir ne tik mūsų, bet ir to pačio pomidoro ar čiobrelio. Ja. Ir dabar žiūrėk, kad va tie momentai, va šitie va fainus momentai, kai tu praleidi va su gamtoje ir va sodyboje ir ten būni, nu, prie gamtos, tai dabar žiūrėk, kad va tų momentų, kad tie momentai būtų dar gilesni, dar prasmingesni, kad nušluotų tą visą va statinį, dirbtinį, feikinį tą pasaulį tavo. Visas programas, limitavimusis, neišsiskleidimus, užsidarimus, kaip robotų buvimas, tą visą šitą tu dabar neutralizuoji per va šitą kitą dalį tavo, kurią tu dabar atidenginėjai, kurią plėti, kurią nori padauginti, padidinti aplink tave, kad tas stresas sumažėtų ir kaip ją išlaikyti va tą būseną 3-2-1. Nu, kažkaip va, toksai atėjo konservacija, kaip va, tai kokius ten gerybės užkonservuoji tokiu geruoju būdu, tai reikia atmintyje labai, nu, va, jeigu jau kažkaip užeina kokie debesis ant minčių, reikia tą vadinamą atminties video išsitraukti ir jį prasisukti ir taip vėl sugrįžti į tą tokią šviesią vibraciją. Pranti, tu tą momentą, kai tu buvai prie augalėlio, kai tu sėsi žemėje, kai tu tenai atsigulė ant žolės ir kaifavai, į tą momentą reikia sugrįžti, teisingai. Taip. Ir pajusti vėl iš naujo tą pačią vibraciją, nes tuo metu, kai tu buvai atsigulus ant žemės,
Ant žolės, kai tu kapsteisi, ar kai tu va tą darai, kažką auginai, ar ten derlių rinkai ir dėkoji tam derliui, va vėl į tą momentą sugrįžti. Prant? Ir čia taip su viskuo, va, dabar kažkodėl tie yra tas santykius, kad jeigu, pavyzdžiui, tarp santykių, kokias, nu, tarp žmonių kokias nors problemos, reikia taip kažkaip užfrizinti, nu, ta prasme, stop ir grįžti į tuos momentus, kur buvo gražus santykiai. Ir tą atsiminimo, tą vibraciją atnešti į dabartį. Tiesiog savo vaizduotės, savo įsivaizdavimo pagalba. Tiesiog daryti tai. Man dabar ašaras eina. Nieko, paleistos emocijos dabar. O kas blokavo tai daryti ir prisiminti tuos gražius momentus dabar dienai? Kokie limitai, kokie įsipareigojimai, kažkokie limitai, stabdymas? Nuoskaudas turbūt. Nuoskaudas. Kurias reikia paleisti. Atleis nuoskaudas. Viskas bus gerai. Taip, tie geri prisiminimai, jie mums kaip kokie, nu, vat kaip pavyzdžiui, kas kovogų prisirenki ir jos kaip energetinis užtaisas tada, kai nėra iš kur iš aplinkos paimti, tai jie mūsų viduje, tas energetinis užtaisas, tie geri prisiminimai, mes jos turim nu, nuolat traukti ir nuolat labai ryškiai prisiminti. Ir iš jų tada visa aplinka keičiasi dabartyje. Nes, nu, kaip sakant, nėra laiko. Tai ką mes dėmesį sukoncentruosim, tą ir turėsim čia ir dabar. Teisingai. Teisingai. Ir pats sakau, va, tas prisiminimas, aš irgi taip darau. Žinai, kaip keliauji, pavyzdžiui, daug kažką matai, keliauji. Bet vienos atkarpos yra labai tokios jaudinančios atkarpos. Susiliejimas buvo su gamta, nežmoniškas, toks prisiminimas, bet taip užplūsta vidų. Ir aš vėl atsiduriu toj vietoj, kur buvau tenai, nes man taip, ten taip smarkiai patiko. Ir dar svarbu, kad tu ne, tas būtų ne kažkokia tai, vat, a, kaip tada gerai buvo. Ne ta tokia nostalgija, bet, bet būtent va, tas sąmoningas prisiminimas ir vat, kaip gera buvo, bet aš dabar vat, nušviečiu šito prisiminimu dabartį. Kažkoks akcentas, va, tai čia ir dabar. Nes su tuo prisiminimu, va, tą apšvietimas. Jo, ne tai, kad tu ten tokį kažkokį apgailestavimą, tai, va, ne tą jausmą. Dabar, va, dabar taip blogai, tada taip gerai buvo, kaip kokios aš vargšas dabar. Va, kaip gerai, taip, teisingai. Tiesiog atneši tą prisiminimą kaip šviesos šaltinį ir vizualizuoji, kaip tu švieti aplinkui. Labai jeigu, jeigu jauti, kad tuo metu neturi vat, jėgų ar šiek tiek aptemo, šiek tiek aptemo, šiek tiek niuru, ir vat prisimeni tą gerą prisiminimą, ar ten net nusišypsai taip kažkaip savaime. Taip, nes ten irgi, ten esame irgi ten. Tuo, prasme, kad tas momentas viskas kartu. Tai vat tas ir yra, kad ką tu renkiesi šiuo metu ir paskleidi. Labai gerai, čia atšiau, oi, čia, kaip gerai. Nu, iš toks to tarsi, oi, man net visas kūnas užkaito. Čia tokia kaip technika, iš tikrųjų. Gali, vat, kaip viena iš technikų, kaip savo vibracijas pasikelti. Labai gerai. Nuostabiai. Sakau, tas vat, per šokimas, nušokimas į ten, nes mes esam multidimensionalus ir mes tą vibraciją užfiksavom. Mes užfiksavom jos aukštą vibraciją to momento. Taip. Nes kiekvieną momentą mes vat, kaip užfiksuojam, kaip jisai vat, įvyksta. Dėl ko vat, ta trauma lieka, nes ta trauma irgi yra užfiksuota. Taip. Bet geras momentas irgi yra užfiksuotas. Nu tai palauk. Jeigu sakau, tu grįši visą laiką į praeitį ir į tą traumą ir vis prisiminsi, suksi, tai jinai užauks, jinai burbulas didelis pasidarys. Tai ją reikia paleisti. Išplauti, išvalyti. O tą gerą momentą, vėl nušoki tą gerą momentą ir vėl ta, čia milisekundės pabuvimas tam momentui ir wow.
tada, kai buvo faina. Ir wow, kažkaip net nušvysta aplinkai. Ir tada, jo, ir vis tie prisiminimai padeda lengviau pamatyti gerąsias dabarties pusės, nes mes gal pat irgi, nusako, look at the bright side. Bet kartais tiesiog, ai, susiduodi tam, ai, kiek aš čia galiu žiūrėti į gerą, jeigu nieko gero nėra. Ne? Iš to blogio į tą gerą, ne? Aha, aha. Jo, bet va, tas tarsi tave turėtų, nu, taip energijos duoti tam. Ir tu gali transformuoti net, nu, va, savo mintise, nu, transformuoji aplinką ir netgi, nu, ta aplinka ir keičiasi, net ir žmonės keičiasi. Bet ir ilgesys pradeda keistis. Net, tarkim, tas pats žmogus, kuris, mes jį visokie esam ir mūsų veikia tai vieni demonai, tai kiti, tai mūsų ten pačių dažnai net nebelieka tam elgesį, mes tam pasiduodam kažkokiam pykčiui, kuris realiai ne mūsų. Ir, bet mes sutapatinam tai su žmogum. O tie prisiminimai, at, tie geri, jie padeda tą, nuimti tą bloką, kad mes netapatintumėm to kažkokio neigiamo elgesio su to žmogum. Mes galim protų gal ir suvokti, bet mums reikia gilumos įsisąmoninti, kad žmogus tikrai, tikrai čia ne iš jo eina, tikrai čia ne jo, nes jis tikrai netoks. Labai gerai. Ir dabar visus tos pančius, grandinės, stresus, kas spaudžia Dianą šioj matricai, kas neleidžia atskristi ir pajusti tą laisvę, tą srautą, viską dabar anuliuoji su šviesa. Viską paleidi. Išmeti iš savo erdvės. Susigydai viršugalvį, kad nebūtų apdegęs. Pečius susicementavo kažkas tai. Pečius užcementavo. Gerai, ten šviesą praleis, kad vandeniu pavirstų cementas ir nuplaukė. Kanalizacijos vamzdį 3-1. O kas čia prilindo prie tavęs, tą cementavo, kai tu tą... Matai, prisementavo, kad negalėtum skraidyti, ne? Sparnų išskleisti. Jo. Tai velnių darbas, čia žinau. Oi, čia ar tik ne mentalinis koks demonas. Bet supranti, čia velnių darbas, vat, nu, norėjo tai tavo skraidyti. Taip, norėk. Aha, čia beždžionėlė vėl ta pati, vat, tas velniukas kaip beždžionėlė. Aš, man atrodo, tada kažkaip iki galo neišmečiau jau. Tai va, dabar jau smarkiai mes ir užsementuok jį dabar patį, aha, su šviesa, kad nebegalėtų grįžti atgal. 3-1 ir visus savo pečius atsipalaiduoji, meridianus visus. Nes matai, žiūrėk, atėjo momentas toksai emocinių palidimas. Užtat sakau, paleidžiam emociją, išmetam vėl ir ją sutvarkom. Jeigu tik tai šiek tiek nužemini vibraciją, va tas įvyksta atsipalaidavimas, tas toks biški liudesys, iš ką, ir vėl beždžionėlė, dabar ir sparnelis ją užsementavo. Ant tiek viskas yra subtilu, Diana. Ant tiek yra subtilumas, užtat sakau, va, pagalvojimas vienos milisekundės, nuleidimas, tas nusivylimas, jis jau pasidaro toks gigantiškas energijai. Negalima, va tau ir tas, žiūrėk į tą šviesią pusę. Bet kokioje tamsoje yra šviesa. Mums reikia išmokti va tai atrasti. Tai va. Jo, nes mūsų tas, nu, tas va dėmesys ir yra tai, kas tą šviesą po to ir iškelia iš kažkur tai, nes jinai gauna tos energijos, mūsų va būtent dėmesio energijos. Ir jinai užpildo erdvę tuo metu. Taip. Labai gerai. Bet mūsų tas prožektorius pastoviai išjungtas būna, žinai. Mes tokie, žinai, aukos, vargšai. Be nieko nesugebantis nuboksuoti, žinai, užblokuoti, užlimituoti ir taip toliau. Ir taip, nu, čia visa virtinė eina. Tai pats laikas išsilaisvinti iš tų grandinių, pats laikas tos limitus nusimest. Ir pats laikas atrasti tą momentą, būti tokiem virtuozam, kad
koks be būtų laikas, vat, ar žiema, ar vasara, ar ruduo, ar lyja, ar sninga, tau reikia kiekvienam tam momente atrasti vis tiek tą džiaugsmingą vat, buvimą. Nes tu esi dėkingas, va dabar, nu ką, aš su stichija nepakovosiu. Supranti? Taip. Jeigu sako, jeigu, nu, kažkaip irgi toks sutiko, sako, jeigu tave neša, vėjas neša, nu tai pradėk jame suktis, šokti. Va. Nu ir at, iš to vėjo gausi kūrybą. Va. Jeigu lyja lietus, džiaugiasi irgi, kad lyja, nes žinai, kad po lietaus visą žemę atsigaus, žemė reikia vandens. O dabar tu čia pradedi, supranti, bezdėti, man jau užkniso tas lietus, čia lyja ir lyja. O tai kas tu pradėsi, ponas? O tai žemė nereik lietaus? Čia matai, tau nepatiko lietus, ar ne? Aha, viskas turi būti labai jau taip, jau viską priimti. Kai viską vat priimi tą, vat, tuos visus smūgėjimus ir tuos buvimus, nesupranti, kad ne tik dėl tavęs vieno čia yra daroma, bet ir dėl visos visumos. Juk žemė reikia to ir saulės ir lietaus ir poilsio ir to sniego. Ir kai tą visą akceptuoji, priimi, viskas yra. Supranti? Tu esi to visko dalis. Tada tau nieko netrūksta, arba tu nieko nebenori. Viskas ok. Prieš nieką nebeprieštarauji. Ta prasme, nu kaip. Viskas gerai, fainai. Visam kiekvieną momentą tu atrandi tą šviesą. Savo šviesą. Nes tu žinai, kaip... Dabar toks iš karto tie, kad tai visi tie, nu, tokiam judėjimui palaikyti. Vis dėl to, kad... Kad mes nebūtų stagnacija. Kaip banguojantis vandenynas, aukštyn žemyn tos bangos. Bet už ta dinamika yra. Dėl to ir yra ta dinamika, kad vis kitaip mes gal sustinktumėm. Teisingai. Viskas turi keistis, viskas cirkuliuoja, vat kaip. Gyslas, augalus visur. Nes rautai juda, jie nuolat juda. Ir mes turim visą laiką judėti. Visom prasmėm. Fiziniam, taliniam, psichiniam. Galima sustinti, sustabarėtas kažko vieną mes turim. O mums čia įkalė vieną taisyklę ir pasakė, taip ir ne kitaip. Ir mes patikėjom, durniukai. Aha, ir ne kitaip. O. Ir tada srautas sustoja. Nu, va, atrodo tą betono luitą, kuris yra besrautis. Nu, va, prašau. Vėl tada judinį apėjimą kažkokį gali tą luitą ir nu, tarsi, nieko su jo nedaryti, bet tu jį gali apeiti, nu, kaip vanduo gali būti. Tai. Apibėgti, apkaupti, nu, žodžiu, matė visokių galimybių, kaip tą judėjimą vėl padaryti. Padaryti, jau. Šunolė, Diana. Gerai, tai dabar išsilaisvino Diana, susitvarkė, pasididino savo vibracijas, išsiplėtė, praskrydo kaip paukštis laisvas pro erdvės per tą srautą. Geras. Tada dabar uždarysim visas erdves, grįš savo kūną į savo matriošką, savo kūną fizinį. Pailsėjus, atsiregeneravus, pilna energijos. Trys diskonektinį. Du atsijungi grįžti į fizinį kūną. Vienas. Atmerk akis. Nu, labai gerai.